kas čia vyko. Oi, vyko labai daug iš tikrųjų, bet pirmiausia, ką noriu padaryti, tai norėčiau padėkoti Leonorai ir visai komandai. Iš tikrųjų, tiek šilumos, tiek išminties, tiek tokio šilto iš tikrųjų rūpinimuose. Tai nežinau, kur galima rasti, tik tai čia tikriausiai. Bet atvažiavau su daug klausimų. Aš važiuoju su daugeliu klausimų jau atsakytų. Išsivežu daugiau turbūt ramybės ir harmonijos viduj. Ir iš tikrųjų tai net baisu dabar tą sociumą visą, nes čia atrodo, kad esi toj erdvėj ir viskas taip gera esi su tarp žmonių, tarp moterų, kurios eina sąmoningumo keliu arba jau kaip, you know. Angliškai iš karto kyla. Šnekėti yra, kurios jau yra tam kažkuriam sąmoningumo lygį, gal sakykime taip. Ir tai yra visiškai kitokia atmosfera, kitoksai bendravimas, kitoksai buvimas su savimi. Atsikeli ryte, nuostabus vaizdas. Nežinai, kada keliesi, nežinai, kada einai miegoti. Aš kadangi su vegetarė, tai man iš viso čia yra rojus, nes maistas tai dieviškas. Tai dėl ko vadinasi kelionė į save? Tai dėl to, kad iš tikrųjų tai yra kelionė mažai žingsniukais į save. Šitoje savaitėje tai buvo labai daug ir emocijų ir visko. Ir tai yra taip pat moteriškumo stovykla. Aš manau, moteris, aš gal iš savo pusės labai kalbu, ir moteris, kurios ieško savyje tos mažos mergaitės, pradedant nuo to, tos seksualios moters, tos deivės savyje, tai turėtų čia tikrai tušėt. Mes turim labai nuostabę moterį iš Lietuvos, iš mūsų mažytės Lietuvos, kuri yra tiesiog, net atrodo, tų visų praktikų ir net tų mokymų nereikia, atrodo, tiesiog būni šalia ir jau norisi būti kitokiai. Tiesiog matyti tą, kaip tai vyksta. Tai tavat ir pasiemė, aš manau, kad, sakau, nežinau, įdomu, kaip bus grįžti sociumą. Nes atrodo, dabar gal ir niekas nepasikeitė, nes viskas kaip ir smagu, fainai, geras oras, saulė šviečia, jūra. Bet kai nusileis lėktuvas, bus vėl tas pasaulis, iš kur išvažiavai. Ir netrodo, kad čia savaitė, man atrodo, čia koks mėnesis mes visos kartinės. Tai viskas susijungia, apsijungia tuo magišku kažkokiu tai būdu ir viskas taip nerealiai. Tai čia, aš nesakau, kad čia reikėtų pasvarstyti galbūt. Ir manau, kad kiekviena yra jos laikas, nes aš šitą kelionę tikrai senai jau norėjau atvažiuoti ir kažkaip aplinkybės nesusiklostydavo, tai manau, kad tam buvo priežastis. Bet visos moteris turėtų būti čia. Taip kad važiuokit.